Pamokos tema – literatūros rūšis ir žanrai. Kaip apibrėžtumėte savoką literatūra? Šaltiniuose galime rasti, kad literatūra – tai tautos, epochos arba visos žmonijos rašytinių ir spausdintų kūrinių visuma – raštyje. Šis terminas gali būti vartojamas tiek pavieniams kūriniams apibūdinti, tiek visiems rašytiniams šaltiniams apibūdinti. Turbūt tikrai girdėjote sakant grožinę literatūrą, antikinę literatūrą, mokslinę literatūrą ir panašiai.